Sveiki, labą dieną. Trečias turbūt epizodas, kai kažką darysim prie kem 6. Šiandien irgi nieko rimto nepadarysim. Planuose yra pasikeisti vairą, nes reiks šitos mašinas. Ir lempas vakar nuplėšėm plevelę. Ir aš pagalvojau, kad raudonų norėčiau. Šitą irgi norėčiau padaryti raudoną. Tai reikia išsiimti jas, nuvažiuoti į garažą, susišveisti ir nulakuoti. Kad nebūtų plevelė, nes ta plevelė tokia susiraukšlyjus, čia ne visai graži. Tai kodėl nieką nerodžiau iki šiol, nežinau, o jum yra įdomu. Esu prisigalvojęs visokių nesąmonių, kokių pasidaryti. Tarkim, po apačią ledus. Čia noriu aplink difuzorių ledus sudėti, bet ką žinau, čia tokie smulkmenas iš tikrųjų. Noriu kažkokių rimtesnių darbų parodyti jum. Tai parašykit komentaruose, ar įdomios ir tokias visokias nesąmonės. O šis epizodas, vis dar nesąmonės iš tikrųjų, smulkmenas tokias. Bet reikia padaryti ir tuo pačiu pafilmuosiu kažką dar. Gal kažkam vis tiek bus įdomu. Tai pradedam nuo to, kad pasikeičiam vairą, nusiimam nuo šitos, dedam ant šitos, nes kaip matyt kažkuriam epizode, kad nėra čia dar to vairo. Ir tada išsimam lempas, tada su šitą mašiną juodą eis jau davažiuoti iki garažą ir garažą susilakuosim tas lempas. Ir jaučiu tiek ir te bus šitam epizode. Tai pradedam. Pradedam nuo to, kad reikia nusimti turbūt akumą klemą. Tai nusiimam airbagą, airbags nusiim taip, kad čia yra tokios skylutės. Į jas geriausia būtų kišti minusinį atsuktuvą ir atsirakinti jis turėtų, bet pabandysim ir su pliusiniu. Ten jaučias tokia yra kaip plokštelė, pasispaudži ir iššokst. Viena pusė lyg ir atšoka. Tiek tų žinių, viskas. Čia dvi fiškės. Ant paprastų, neemkinių tipo vairų. Tai atsisuk, man atrodo, su varžtais tas airbags. O čia yra tokie pasispaudži. O matot, su atsuktuvu kaip stumdos. Ir viskas, airbags iškrenta. Tai dabar atsijungiam dar šitas fiškutes. Ir atsisukam, čia nežinau, 16 gal. Pasistačiau daugmaž tiesiai vairą, išsitraukiu rastelį ir kad užsifiksuotų vairs. Ir bandom atsukti. Viskas, vairo nebeturim. Turim tokią stebulę, čia šitie yra, kad posūkius atmestų, tai mums juos reikia pataikyti ant šitų ritės, kad posūkius atmestų vairą atsukus. Ir viskas reikia pataikyti, uždėti ir tada jau vairą. Kol neuždėjau dar pilnai stebulės, norėjau parodyti, kad šitie du dešiniausi pinai yra pipynai. Nuo jų turit prasivesti laidukus, čia kažkur buvo tų laidukų pridėta, bet ne visai tokie, kokių reikia. Aš dabar nejungsiu, svarbu jum parodau, nes aš neturiu tiek laiką, paskui susijunginėsiu. Čia tiesiog reikia užmauti du laidukus ir realiai tos pačius laidus panaudosim, tik tais reikia galus perdaryti, kad ten eitų užmauti normaliai. Ir viskas, tada bus pipynė. Biškai atsirado laiką, tai nusprendžiau pasidaryti tos laidukus pipyniai. Čia tiesiog užsimaun vienas, užsimaun antras ir realiai viskas.
viskas, dabar jau dedam tą steblę. Nu ir viskas, realiai turim vairiuką. Šiaip pirmą kartą slide naudoju. Buvau girdėjęs apie juos, kad visai nėra blogi, tai nusprendžiau pabandyti. Iki šiol turėjau 2 RRS firmas, tai irgi viskas gerai. Bet ir šits, atrodo gan tvirts, nesisiubuoja, nelinguoja. Gal nenulūž. Nu ir viskas dabar. Imam šitą, dedam į juodą, išsiemam lempas galinės ir varom iki garažą. Be įsileis iš vis tą mašiną tiek laiko prastovėjus. Paskutinį kartą jinai važiavo, kai sniega dar buvo. Nu, čia jau originalų vairą dedant yra toks ravuks, pagal kurį neprašaujus pataikys tikrai. O aš prašau. Nu va, šitaip turėtų būti. Dabar varžtą kažkur susirasti. Buvau numetęs. Na ir pažiūrėkit, kaip šitas airbag smagiai įsideda. Įspaudė ir viskas. Nu, dabar kitas įdomus epizodas, ar jinai besikur po tiek laiko. Kai niekur nieko. Nu viskas, vėl turiu mašiną darbinę. Tai lempas, kad išimti reikia atsisukti iš čia varščiukus 10. 3. Viens čia, kits čia ir kits ten turėtų būti kažkur. Ten va. Šitas, kad nuimti, turim biškį tą pasileisti. Čia yra ant tokių špankyčių. Ir tada irgi su 10 atsisuks ir iškris. Ir viskas. Turim lempas, dedam į mašiną, varom nusišveisti ir lakuoti. Nu, atvažiavau į garažą, dabar nusilupsiu tą plevelę, tada susišveisiu su mašinėlė. Kokių aš čia radau, man atrodo, smulkiausia, ką radau, tai buvo 500. Tai su 500 ir su drošu čia viską turėtų būti normaliai. Šiaip gal geriau būtų su kokiais bent 800 pabaigti prieš lakavimą, bet manau praeis ir su 500. Viskas. Nusilupu, susišveičiu, nusiriebalinu. Čia tą vietą uždažysim su juodais dažais, tą posūkį, kurį norėsim patamsinti. Jau kiek juodų dažų, tiek ir patamsinsim. Nežinau, kaip čia atitaikysim tą tamsumą, bet kaip nors bandysim. O čia tuos aš iš vis norėčiau pilnai raudonus padaryti. Tai bandysiu su raudonais dažais, bet nežinau, kaip čia eis pataikyti tą spalvą, kad panašiai atrodytų. Nu, žodžiu, pabandysim, pažiūrėsim, dabar judam. Nėra laiko šiandien.
Apsiklijavau tas vietas, kurių nenoriu, kad būtų tamsias. Šitie bus tamsus vis dėlto nusprendžiau, nes raudona tikrai netitaikysam spalvos, kad panašiai būtų. Tingėjau iš tikrųjų pulviką 2 kartus plauti, pilti dažus, tai pabandysim su tiesiog tokiais juodais dažais dulksnos užpurkšti, kad jie būtų tamsesni ir tada laka normaliai. Nu ir žiūrim, kas čia gausis. Lempas visas nudegusias, nieka nesimato, bet kažkas pavyks gal. O kol apstings dažai, galim per tą laiką laką užsimaišyti. Šitą laką ryškiai per daug, nei pusę tiek nesunaudosim. Puliks pats pigiausias, 15 eurų kažkada senais laikais mokėjau. Nėra labai gerai, bet užtenk, praein. Šiukšlių belė kiek daug prisigaudi, bet nereik norėti, kokiom sąlygom nulakavom. Bet visai turėtų neblogai būt gal, pažiūrėsim vėliau. Nu, praėjo porą valandų, parsivežiau aš tas lempas. Nėra tas laks tikrai sustingęs dar pilnai, bet manau susidėti bus galima. Nu ir laukia vaizdelis žymiai geresnis, nei tų šiukšlių matos, nei ką. Bet aišku, kokiom sąlygom darėm, taip ir turim. Žodžiu, viskas, reikia eiti ir dėti. Ir galės džiūti jau ant mašinos sudėtis. Svarbu stipriai nenutepti dabar. Nes kur prisilieščiau, tai ir liktų atspaudas. Tai kažkaip atsargiai. Viskas, turim naujas lempas. Kaip naujas? Ne naujas, bet šviežias. Dabar iš tikrųjų toks kaip šachmatuks gaunas. Čia jeigu būtų buvę raudona irgi, taip pat kaip ir čia, būtų žymiai gražiau buvę. Nu, bet ir kaip yra. O ką ir viskas, jaučiu šitam epizodui tiek ir tebus. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit pasubscribinti, jeigu patinka, palaikinti, pakomentuoti ir iki kitų kartų. Vos nepamiršau, kad burnaučiuką reikėtų, ar ne? Varom daryti.